Etinių dilemų sprendimas. Etinių dilemų sprendimas yra labai svarbi etikos mokymo dalis. Sprendžiant etines dilemas yra ugdomas mokinių kūrybingumas, vaizduotė, mąstymas, mokiniai turi galimybę parodyti savo moralinį nusiteikimą, moralinės nuostatas, savo etinį išprusimą, etinę poziciją. Etinių dilemų sprendimo mokymas yra ilgas ir nuoseklus procesas. Apžvelgsiu, kaip galima mokyti etinių dilemų sprendimo pagrindinėje mokykloje, tai yra 5-10 klasėse. Šio pranešimo turinys susideda iš 6 dalių. Pirmojoje kalbėsime apie tai, kaip atskirti, kas yra etinė dilema. Antrojoje apie poelgio skaidimą į 3 sudedamąsias dalis – motyvą, veiksmą ir rezultatą. Trečiojoje apie vertybinių prioritetų nusistatymą ir vertybinį apsisprendimą, ketvirtojoje apie probleminio klausimo formulavimą, penktojoje apie etinės dilemos sprendimą ir sprendimo argumentavimą ir šeštojoje, kaip galima būtų etinės dilemos sprendimą vertinti. Etinė dilema yra prieštaraujančių dorovės principų ar pareigų susidūrimas. Dilemos sprendimas – tai samprotavimas turint kelis galimus lygiaverčius etinių sprendimo būdus, vieną kurių reikia pasirinkti. Dilemos svarstymas išreiškiamas išvada – etinių sprendimų, kuris nukreiptas į veiksmą, ką daryti, paremtas moraliniais argumentais ir susijęs su konkrečia situacija. Etinė dilema neturi vieno teisingo sprendimo, tad svarbu vaikus mokyti spręsti dilemas įvairiais būdais. Mokiniai turėtų išmokti padaryti skirtingus etinius sprendimus, skirtingas etines išvadas. Pradedant mokyti spręsti etines dilemas, mokinius pirmiausia galima būtų išmokyti, kas yra etinė problema, o tik vėliau mokyti atskirti etinę problemą nuo etinės dilemos. Tai būtų pirmasis mokymo etapas. 5-6 klasių mokiniams galime pateikti pavyzdžius ir mokiniai turėtų gebėti atskirti, kuri problema yra etinė, o kuri ne. Pavyzdžiui, eiti į mokyklą pėsčiomis ar važiuoti dviračiu. Paprasta būtinė problema, nes bet koks sprendimas nepažeidžia jokių etikos normų. Eiti į mokyklą ar neiti – etinė problema gali būti pažįstos mokinio elgesio taisyklės, mokinio įsipareigojimai. Ar pameluoti mokytojai, kodėl neatlikai namų darbų – etinė problema. Atlikti namų darbus ar padėti mamai – sudėtinga etinė problema – tai gali būti etinė dilema. Kaip mokiniai supranta, kas yra etinė problema, galime patikrinti užduodami užduotį – sukurti etinę problemą. 5-6 klasių mokiniai formuluoja tokias etines problemas, su kuriomis jau yra susidūrę. Jie mielai iš karto diskutuoja ir ieško sprendimo būdų. Tai mokinių sugalvotos etinės problemos. Mokiniai dirbdami grupėmis gali sugalvoti etinių problemų ir etinių dilemų, bei užduoti vieni kitiems užduotį, atskirti, kuri situacija yra etinė problema, o kuri etinė dilema, bei argumentuoti savo pasirinkimą. Tai mokinių sugalvotos etinės problemos ir etinės dilemos. Etinių problemų galime rasti jau 5-6 klasėms skirtuose etikos užrašuose gijos. Šiuose užrašuose autorės pateikia ne tik daug įvairiausių probleminių situacijų, bet ir metodiką, kaip vaikai gali būti pradedami mokyti spręsti etines problemas, o vėliau ir etines dilemas. 5-6 klasių mokiniai dar yra menkai etinių požiūrių išprusę, juos dar kartais piktina situacijos, kurių neįmanoma išspręsti vienareikšmiškai. Jie nervinasi, kai susiduria su dilemomis, nes kiekviena dilema, kiek geras žmogus benorėtų, suteikia nepasitenkinimo jausmą, nes absoliučiai gero sprendimo tiesiog nėra. Tačiau kuo anksčiau mokinys pamatys problemų įvairovę, tuo greičiau suvoks ir etikos problematiką, suvoks savo atsakomybę už priimtą sprendimą. 7-8 klasių mokiniai dar vis sunkiai sprendžia moralinės dilemas, greičiau bando apžaisti situaciją, kad dilemos neliktų,
nori keisti sąlygas, kad tik nereikėtų parodyti kokios nors principinės savo pozicijos. Tačiau šiuo laikotarpiu mokiniai jau geba suvokti etinės problemos struktūrą. Tad kitas etinių dilemų sprendimo mokymo etapas galėtų būti mokymas poelgį skaidyti į tris sudedamasias dalis – veiksmą, veiksmo motyvą ir veiksmo rezultatą, bei mokymas nagrinėti šių dalių tarpusavio ryšius. Mokiniai suvokia, kad veiksmas ir jo motyvas etiniu požiūriu gali būti vertinami visiškai priešingai, kad rezultato vertinimas gali būti kitoks nei veiksmo motyvo ar paties veiksmo vertinimas. Mokiniai suvokia etinio vertinimo sudėtingumą, todėl mažiau smerkia, tampa tolerantiškesni, atlaidesni, netokie kategoriški, neskuba vertinti vienareikšmiškai. Svarbu, kad nagrinėdami veiksmo motyvo, paties veiksmo ir pasiekto rezultato ar tikslo santykį, vaikai patys sugebėtų atsakyti į klausimus, kas svarbiau – tikslas ar priemonė, ar tikslas pateisina priemonės, kas svarbiau – rezultatas ar motyvas, kodėl sakoma, kad gerais norais kelias į pragarą grįstas. Tai nelengvi klausimai mokiniams, bet tarpusavį diskutuodami mokiniai ne tik randa atsakymus, bet ir puikiai juos argumentuoja. Šiuose vadovėliuose yra temų, kurios konkrečiai nagrinėja motyvo, veiksmo ir veiksmo rezultato padarinio problemas. Liutauro Degėsio ir Rasos Aškinytės vadovėlyje Etika 7-9 klasėms yra temos priežastis ir padarinys, elgesio motyvai, Leonardo Siekentaitės ir Regino Sabaliauskaitės vadovėlyje Etika 9-10 klasėms yra temos etinių problemų svarstymas ir etinių problemų sprendimas. Prie temų pateikiamos ir įvairios užduotis, atlikdami kurias mokiniai aiškinasi veiksmo bei jo galimų motyvų ir sukeltų padarinių tarpusavio ryšius. Jei neužtenka pateiktų užduočių, visuomet galime sugalvoti papildomų. Pavyzdžiui, tokia užduotis. Yra pateiktas veiksmas, reikia rasti vieną gerą ir vieną blogą veiksmo motyvą, bei vieną gerą ir vieną blogą padarinį taip, kad esant blogam motyvui ir nurodytam veiksmui galėtų kilti tiek bloga, tiek ir gera pasekmė. Ir esant geram motyvui ir nurodytam veiksmui galėtų kilti tiek bloga, tiek ir gera pasekmė. Veiksmas – praleidinėja pamokas. Geras motyvas – po sunkių varžybų kitame mieste reikia išsimiegoti ir paruošti namų darbus. Blogas motyvas – tingi eiti į mokyklą. Geras pasiektas rezultatas – paruošė namų darbus, pailsėjo, negavo blogų pažymių. Blogas rezultatas – gali grėsti atsilikimas moksluose. Matome, kad esant geram motyvui ir nurodytam veiksmui gali kilti tiek gera, tiek ir bloga pasekmė. Ir taip pat esant blogam motyvui ir nurodytam veiksmui gali kilti ta pati gera pasekmė ir bloga. Galime pateikti tokius veiksmus. Meluoja, sako tiesą, šypsosi, išsiskiria iš kitų, atleidžia. Toks darbas mokiniams leidžia suprasti, kad pats veiksmas, nors atrodytų iš pirmo žvilgsnio ir nemoralus, gali turėti tiek gerus motyvus, tiek ir geras pasekmes. O taip pat iš pirmo žvilgsnio labai pozityvus veiksmas gali turėti blogą motyvą ir blogą pasekmę. Galime mokiniams duoti atvirkščią užduotį, kurioje yra pateikti motyvai ir pasekmės, o mokiniui reikia sugalvoti veiksmą. Pavyzdžiui, geras motyvas nori apsaugoti nuo nemalonių emocijų, blogas motyvas nori pažeminti kitą. Geras rezultatas tavimi pasitiki, blogas rezultatas žmogus įskaudintas pradeda kompleksuoti. Mokiniai atspėja yra tokius veiksmus. Meluoja, sako tiesą, demonstruoja save, šypsosi, atleidžia. Šie darbai atliekami sėkmingiau, jei vaikai dirba poromis arba nedidelėmis grupėmis. Atlikdami užduotis, mokiniai supranta, kad idealiu atveju poelgį vertinsime kaip moralų, jei tiek motyvą, tiek patį veiksmą, tiek ir gautą rezultatą mes vertinsime kaip moralius.
O veiksmą visada vertinsime kaip amoralų, jei motyvas, veiksmas ir pasiekmė moralės požiūrių bus vertinami vienodai blogai. Tačiau būna ir kitokių variantų. Pavyzdžiui, motyvą ir veiksmą moralės požiūrių vertiname kaip gerus, o rezultatą vertiname blogai. Ir atvirkščiai, motyvą ir veiksmą moralės požiūrių vertiname kaip blogus, o rezultatą gerai. Tuomet kyla klausimas, ar buvo pasirinktas tinkamas veiksmas. Jei taip nėra, tada poelgio vertinimas dar labiau susipainioja. Ar galime vertinti moralės požiūrių poelgį kaip gerą, jei jo motyvas blogas, nors kiti du komponentai yra vertinami gerai? Mokiniai gali sugalvoti konkrečius pavyzdžius. Atlikdami šias užduotis, mokiniai puikiausiai išsiaiškina, kas svarbiau – rezultatas ar motyvas, supranta, kad norėdami įvertinti veiksmą kaip etinį, turime rasti gerą veiksmo motyvą. Jie puikiai atsako į klausimus, kas svarbiau – tikslas ar priemonė, puikiai supranta, kad pasekmės negali būti absoliučiai priklausomos tik nuo žmogaus, atsako į klausimus, ar tikslas pateisina priemonės. Toks etinio veiksmo struktūros nagrinėjimas paruošia mokinį spręsti etinės dilemas. Tuomet galime pereiti prie etinės dilemos struktūros. Moralinė dilema kyla tuomet, kai reikia pasirinkti veiksmą, kuomet motyvas yra geras, tai mokiniai jau išsiaiškino, o pasekmės yra tokios, kad ne viena iš jų absoliutaus moralinio pasitenkinimo neatneša. Tai yra, kiekviena pasekmė yra kažkiek gera ir kažkiek bloga. Kuri pasekmė yra labiau priimtina, turi nuspręsti kiekvienas žmogus pats. Kartais mokiniai nenori dilemos spręsti etiškai, tokiu atveju gali atsirasti ir blogas motyvas. Mokinių sugalvota etinė dilema. Tuo pačiu metu pagalbos prašo du tavo klasės draugai. Supranti, kad abiems padėti negalėsi. Kaip elgsiesi? Mokiniai nagrinėjo šią dilemą pagal pateiktą dilemos struktūrą. Geras motyvas – noras padėti draugams. Galimi veiksmai – padėti tik vienam draugui, stengtis padėti abiem draugam, nepadėti ne vienam, jei įmanoma, bandyti susitarti su abiem draugais. Pirmu atveju – geras rezultatas – rami sąžinė, kad padėjai kam galėjai, blogas rezultatas – vienas draugas gali likti įsižeidęs. Antru atveju – padėjai kiek galėjai, nors nepakankamai gerai, nes neturėjai daugiau laiko darbą atlikti kokybiškai. Blogai – pagelbėjai skubomis, nekokybiškai – tavimi gali nebepasitikėti. Trečiu atveju – geras rezultatas – išlaikė lygybę, orumą, prisėmė atsakomybę, kai negalėjai išspręsti situacijos blogai, abu draugai gali likti įsižeidę, laikyti tave pasipūteliu. Ketvirtu atveju – bandymas susitarti leidžia išvengti konflikto. Draugai supranta, kad nesukčiauji, o esi atviras. Blogai, abu draugai gali likti nusivylę, nes kai reikėjo jiems pagalbos, tu besąlygiškai padėti negalėjai. Šioje dilemoje išryškėja tokios vertybės. Pirmu atveju – profesionalumas ir žodžio laikymasis, antru atveju – geranoriškumas, pasiaukojimas, trečiu atveju – lygybė, orumas, ketvirtu atveju – taikos siekimas, atvirumas. Kuomet apmastomos pasirinkimo galimybės, numatomos pasekmės bei įvardinamos vertybės, mokiniams tampa aiškiau, kodėl vieną ar kitą sprendimą jie norėtų rinktis. Svarbi etinių dilemų sprendimo mokymo dalis – vertybių įvardinimas, be vertybinių prioritetų pasirinkimas. Per etikos pamokas vertybių nagrinėjimui mes skiriame tikrai daug dėmesio. Kuomet vaikai įvardina vertybės, kuriomis vadovaujasi spręsdami vieną ar kitą situaciją, jiems tampa lengviau argumentuoti savo apsisprendimą. Vertybinis apsisprendimas bręstant vaikui kinta, tad nenuostabu, kad tą pačią dilemą skirtingais amžiaus tarpsniais vaikai sprendžia skirtingai. Tačiau kiekvienas iš mūsų turime vertybės,
kurios mums visuomet išlieka labai svarbios - tai mūsų dvasinė ašis. Šios vertybės dažnai nulemia spontanišką mūsų apsisprendimą, susiduriant su etinėmis dilemomis. Vertybių apmąstymas padeda suformuluoti probleminį klausimą. 2011 m. etikos konkurse moralinės dilemos mokiniams buvo pateikta tokia dilema. Tu esi žymus istorikas. Dvi daugybę metų kariavusios šalys skatinamos tarptautinių organizacijų ką tik pasirašė taikos sutartį, tačiau konfliktas dar nėra pilnai užgesęs. Rašydamas mokslinį darbą, tu randi aiškių įrodymų, jog dėl kilusio karo kalta šalis A. Niekas išskyrus tave to nežino, tačiau jei atskleisi šiuos faktus, tarp šalių vėl kils karas. Tavo kaip profesionalo pareiga visiems atskleisti istorinius faktus. Kaip pasielgsi? Toliau bus pateikti įvairūs šios etinės dilemos nagrinėjimo pavyzdžiai. Mokiniai, nagrinėdami šią etinę dilemą, įvardino gerus elgesio motyvus, pateikė kelis elgesio pasirinkimus, įvardino vertybės, kuriomis vadovautųsi atlikdami veiksmą, išsakė galimus gerus ir blogus kiekvieno veiksmo rezultatus. Atlikdami tokį darbą, mokiniai suvokė skirtingų pasirinkimų galimybę, numatė pasekmes ir susidėliojo vertybinius prioritetus. Bet koks mąstymas prasideda nuo klausimo. Kokius klausimus suformuluoja mokinys, spręsdamas dilemą? Tokias jo įžvalgas pamatome. Etinio klausimo kėlimas – svarbi dilemų sprendimo mokymo dalis. Tad jau 5-6 klasėms skirtose etikos užrašuose gijos yra daug užduočių, kurias atlikdami mokiniai formuluoja probleminius klausimus. Liutauro Degėsio ir Rasos Aškinytės vadovėlyje etika 7-9 klasėms yra tema skirta mokytis formuluoti filosofinį klausimą. Etinio klausimo kelimas ir vertinimas yra plačiau išdėstytas ugdymo plėtotės centro parengtoje ir ugdymo plėtotės centro svetainėje publikuojamoje metodinėje medžiagoje. Mokiniams klausimų formulavimas nėra lengva užduotis, tačiau 9-10 klasių mokiniai jau geba puikiai juos formuluoti. Galime pateikti tokią užduotį – klausimų vertinimas. Mokiniams yra išdalinami skirtingų spalvų lapeliai, kiekvienam po 4. Raudonas reiškia nelogiškas, netinkamas klausimas, nesuprantama, ko klausiama, ką norima sužinoti, nieko bendra su etika neturintis klausimas. Mėlynas – nefilosofinis, konkretus, analizuojantis tekstą klausimas, kuriame nėra etinės problemos, tačiau tai logiškas klausimas. Geltonas – platesnio konteksto klausimas, kuriame iškelta etinė problema, tačiau klausimas uždaras, mintis neišplėtota ar netinkamai suformuluota. Žalias – puikus filosofinis etinis klausimas, kuriame iškelta etinė problema, apmastomos elgesio alternatyvos, klausimas įdomus, pasižymintis gilesnė įžvalga. Pateikiamas tekstas – Richardo Bacho kūrinio Jonathanas Livingstonas Žuvėdra ištrauka. Remianti šią ištrauką, pateikiami jau suformuluoti klausimai, kuriuos mokiniai gali įvertinti pakeldami atitinkamos spalvos lapelį. Mokiniams pateikiamas jau suformuluotas klausimas. Mokiniai pakelia lapelį. Prašome paaiškinti, kodėl vienos ar kitos spalvos lapelį mokiniai pakėlė, parodomas teisingas variantas. Ir mokinių vėl prašoma paaiškinti, kodėl toks įvertinimas turėtų būti teisingas. Jei mokiniai nesupranta ar nemoka paaiškinti, tai turėtų padaryti mokytojas. Galime leisti mokiniams suformuluoti klausimus, o kiti tegu juos įvertina. Pateikiamas kitas tekstas – Aido Marčėno eilėraštis Mėnulyje nieks negyvena. Remiantis šiuo eilėraščiu taip pat pateikiami jau suformuluoti klausimai, kuriuos mokiniai gali įvertinti, pakeldami atitinkamos spalvos lapelį. Iš pradžių mokiniai maišo spalvas,
nesupranta, tačiau mokytojui aiškinant ir tinkamai argumentuojant, pabaigoje jie puikiai susitvarko su užduotimi ir supranta, koks klausimas gali būti vertinamas puikiai. Tai mokinių iškelti probleminiai klausimai, nagrinėjant istoriko dilemą apie dvi kariaujančias šalis. Daugelyje siūlomų dilemos sprendimo metodikų rekomenduojama iškelti kuo konkretesnį klausimą, tik tuomet dilemos sprendimas bus labai aiškus. Tačiau etika visuomet buvo ir liks filosofijos mokslo dalimi. Filosofinis klausimas visada lieka atviras, reikalauja tolesnio mąstymo ir klausinėjimo. Pasirinktas atsakymas gali būti aiškus tik tam tikrą laiką, tai yra iki naujo klausimo. Per etikos pamokas turėtume ugdyti vaikų filosofinį mąstymą, tad siūlome mokyti kelti ne konkretų, o platesnio konteksto klausimą, kuriame būtų suformuluota etinė problema. Paskutinis mokymo etapas – tai etinės dilemos sprendimo priėmimas ir sprendimo argumentavimas. Kol mokinių etinis išprusimas yra menkas, mokiniai dilemas ne visuomet sprendžia etiškai. Mokantis etikos, susipažįstant su etinėmis teorijomis, logiškai argumentuojant, neetinių sprendimų mažėja. Galime iš pradžių mokiniams pateikti citatų, kurias jie pasitelktų argumentuodami savo apsisprendimą. Šioje skaidrėje yra pateiktos citatos, kurias gali naudoti mokiniai nagrinėdami jau anksčiau minėtą istoriko dilemą apie dvi kariaujančias šalis. Pateikiamos citatos turėtų atspindėti skirtingas pozicijas, skirtingas vertybės. Mokiniai turėtų argumentuoti, kodėl jie rinkosi vieną ar kitą citatą. Mokiniai gali spręsti dilemą pasirinkdami vieną iš pagrindinių etinių principų – artimo meilės, aukso vidurio ar kategorinio imperatyvo. Jie taip pat turėtų paaiškinti savo pasirinkimą. Spręsti moralinės dilemas galima mokyti vaikus pasitelkus amerikiečių psichologo Lorenzo Kolbergo moralės raidos teoriją. Kaip taikyti Kolbergo moralės raidos teoriją yra plačiau aprašyta Ugdymo plėtotės centro išleistame metodinėme leidinyje Moralinio mąstymo gebėjimų ugdymas ir vertinimas etikos konkursuose. Kolbergo moralinius lygmenis galima nagrinėti pasitelkiant Heinzo dilemą ar kitas įvairias situacijas. O tada, pateikus mokiniams etinę dilemą, paprašyti ją išspręsti vadovaujantis šiais moralės raidos etapais. Tai ne vienos pamokos reikalaujantis darbas, tačiau išsiaiškinę moralinius lygmenis, mokiniai geriau supranta, kodėl žmonės renkasi vienus ar kitus dilemos sprendimus. Mokydami filosofinės etikos ir pristatydami mokiniams įvairias etinės teorijas, galime patys pateikti ar prašyti mokinių sukurti etinę dilemą susijusią su nagrinėjama tema. Mokiniai turėtų gebėti išspręsti etinę dilemą, vadovaudamiesi jau išmoktomis etinėmis teorijomis. Spręsdami etinės dilemas, mokiniai turėtų išmokti padaryti skirtingas etinės išvadas. Paskutinis etapas – dilemos sprendimo vertinimas. Vertindami etinės dilemos nagrinėjimą sužinosime, kaip mokiniai išmoko formuluoti probleminius klausimus, pateikti argumentus, kokiomis teorijomis remiasi, kaip jie suprato, kokius autorius įsiminė ir ką cituoja, ar korektiškas išvadas daro. Pateiktoje vertinimo lentelėje už dilemos nagrinėjimą maksimaliai mokiniai gali surinkti 30 balų. Jei surenka virš 20, dilemą sprendžia pagal nustatytus reikalavimus. Jei surenka mažiau nei 10 balų, trūksta etinių žinių, negali niekuo pasiremti argumentuodami, nemoko formuluoti klausimų ar negali rasti korektiškų sprendimų. Čia pateiktas istoriko dilemos apie dvi kariaujančias šalis nagrinėjimas. Dvejoju svarstau, kaip išvengti atsakomybės, nes nežinau, ką turėčiau daryti. Paklusti įstatymų ir remiantis įrodymų sakyti tiesą, nuslėpti tiesą ir išvengti konflikto, paviešinti rastą informaciją savanaudiškais tikslais vien tam, kad būčiau pripažintas, svarstau,
Ar man reikėtų atskleisti faktus ir manau, kad reikėtų, nes kitaip vėliau kam nors susegus, jog faktus nuslėpiau, galiu būti nubaustas, tad bijau juos nuslėpti. Bausmės baimė prie konvencinis moralės lygmuo. Konvencinėme lygmenyje suprantu, jog nuo manęs daug kas priklauso ir privalau kažką daryti. Jei radau faktus, esu puikus istorikas. Galbūt vėliau juos būtų radęs kas nors kitas, tačiau dabar juos radau aš. Ir nuo manęs priklauso tolimesnė įvykių raida, šalių taika, teisingumo vykdymas. Manau, jog turiu paviešinti faktus ir rasti tų šalių konflikto sprendimo būdą. Turiu vykdyti teisingumą, galbūt pasistengti, kad kalta šalis būtų nubausta ar atlygintų žalą kitai šaliai. Vėliau galvoju apie tai, jo galbūt reikia nuslėpti faktus ir palaikyti pasaulio taiką, nes taika pasauliui svarbiausias dalykas – gyvybė svarbiau už teisingumą. Mano sąžinė būtų rami, nes nuslėpiau tiesą dėl kilnaus tikslo – taikos, veikia po konvencinis moralės lygmuo. Tačiau pats taika nesu visiškai įsitikinęs, kadangi konfliktas nėra pilnai užgesęs. Galbūt nepadaryčiau nieko blogo paviešinęs faktą, nes konfliktas vienokiu ar kitokiu atveju, anksčiau ar vėliau, vis tiek būtų atsinaujinęs, o paviešinti faktai bent jau leistų suprasti, kas šiame konflikte kaltininkas. Šios etinės dilemos nagrinėjimo vertinimas. Mokinys suformulavo vieną probleminį klausimą, už kurį gavo 2 balus, sugalvojo 3 sprendimo variantus, už kuriuos gavo iš viso 6 balus, sprendimus argumentavo pasitelkdamas Kolbergo moralinės raidos lygmenis, už argumentus 6 balai ir dar 2 už aiškiai suprantamą argumentavimo teoriją. Padarytas vienas aiškus etinis sprendimas – 2 balai. Pagiriame vaiką už gramatinių klaidų nebuvimą ir išlę kalbą, dar 3 balai. Viso 21. Tai puikus darbas. Kitas pavyzdys. Čia mokinys ieško sprendimų ir argumentuoja, remdamasis deontologinę bei utilitaristinę etiką. Šio darbo bendras įvertinimas – 25 balai. Mokinys suformulavo 3 probleminius klausimus, sugalvojo vieną dilemos sprendimo variantą, sprendimą argumentavo remdamasis 2 etinėmis teorijomis, citavo, padarė korektišką etinį sprendimą, gavo prizą už rišlę kalbą be gramatinių klaidų ir tai taip pat puikus darbas. Kitas nagrinėjimas. Čia mokinys nesuformulavo ne vieno probleminio klausimo, sugalvojo 2 sprendimo variantus, sprendimus argumentavo, nepasitelkė ne vienos etinės teorijos, nesirėmė jokiais autoriais, nepaieškojo citatų, tačiau sprendimą sugalvojo. Kadangi padarė 2 gramatinių klaidų, 3 balų negavo, viso 10 balų. Tai silpnesnis darbas. Ir paskutinis pavyzdys, kurio vertinimą galite panagrinėti patys. Šio darbo įvertinimas 21 balas. Tai taip pat puikus darbas. Linkiu visiems sėkmingo etinių dilemų sprendimo kartu su jūsų mokiniais. Parengė etikos mokytoja Laura Martinaitinė.